BetSafe. Lažybos gyvai. Treneri, tokios įdomios rungtynės. Buvot ir atsilikę, ir pirmavot po to, kaip pats vertintumėt visą rungtynių eigą ir savo komandos žaidimą? Pirmiausiai vertinčiau, kas gerai, tai kad bandėm žaisti. Buvo momentų gražių, buvo kamuolio palaikymą, tai čia yra, kas yra teigiami dalykai. Neigiami dalykai, tai yra rezultatas, nes jau atsibuoda tos visas lygiasias į pralaimėjimai, nes psichologiškai veikia tiek štaba, tiek žaidėjas. Toliau buvo tai žaidėjas, kai kuriuos nesilaikė drausmės, neatliko tam, ką mes kalbėjom, ką mes tarėmės. Tai dar kartą pakalbėsim, o šiaip tai, nu ką, nepralaimėjom, bet norėtųs geriau, kad būtų. Asmeniškai ar išskirtumėt ką nors iš komandos, kurių žaidėjų žaidimas gal paliko geresnį įspūdį? Išskirti nieką nenorėčiau, nes gali užpykti ant manęs, žinai, su moterų kolektyvu. Šiaip tai visas stengiasi, negaliu sakyti. Nu, gal Rimantė, debiutas iš karto ir įvartis. Tai malonu, kad auga perspektyvi polėje, jai dar tik 15 metų, tai galvojam, kad turėsim gerą polėje ateityje.